Negali parduoti savo muzikos? Muzikos savo parduoti, aš negaliu parduoti. Nu tai aš tai ir sakau, kad negali parduoti. Negaliu, chebra. Jūs kiek norite čia, man brūžykit. O tai gal numanai, kodėl čia taip? Ir aš sakiau, chebra, yra puikių dainininkų. Puikių. Čia kokių? Selas, dar. Grupė dar? Nu. Sklinda gandai, kad tavo draugelis Sielą pagrobė. Ir tau atvežė, kad susikooperuotumėt? Taip yra. Ir kaip jums sekasi kūryba? Tai vėlgi, ta kūryba priklauso nuo rūkomos žolės kiekio. Hašišo. Supranti? Suprantu. Kiekvieną kartą kažką sukurt naujo yra sunkiau ir sunkiau. Tai ką darysit? Viskas gerai. Sėdėsim dviese. Niekas neateis, dar niekas nesikiš. O tai kas gali įsikišti? A. Nekvaršys galvos. Tikrai per dieną 15 minimum gabalų įrašysim. Manai bus viskas gerai? Kur kažkas negerai ištrinsim, vėl perdainuosim. Kažko trūksta. Aš labai su muzika suprantu, žinai. O su ko muziką kursit? Su fleitom ir būgnais? Galiu su kompiuteriu pagalbom muziką sukurti. Tai čia gal sudėtinga bus sukurti? Viskas kuriasi, kai turi klausą ir viziją gerą. Tai gali muziką iš vieno žodžio sukurti. Daug žodžių. Supranti? Žiūrėk, Sielas jau dūmą pakūrė. Atsargiai, Petrai, neprisikvėpuok. Girdi, Petrai? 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 Petrai, blėt! Tau viskas gerai? Aš tuo atsijungsiu. Im, davai atsigerk ko nors. Nu, geriau? Va Jėzus, aš maniau, kad išprotėsiu. Tai dabar aprimu. Klausyk, atiduok savo tą žolę ir hašišą kam nors. Heiteriukai, kas norėtų? Klausyk, Petrai, tai parodysi savo klipą, ką padarėt su Sielu. Na. Norėsit, kad padainuočiau, reikės konsus mesti. Kitaip nebus. Už dyką aš nedainuosiu.